Sveiki, kanalo žiūrovai. Šiandieną kovo mėnesio pirmasis video. Ir šį mėnesį kalbėsime apie netiesioginę kalbą. Angliškai reported speech arba indirect speech. Kodėl netiesioginė kalba yra šiek tiek sudėtingesnė tema? Tai yra dėl dviejų dalykų. Pirmas dalykas tas, kad norint tinkamai įsisavinti netiesioginės kalbos naudojimą ir mokėjimą paversti iš tiesioginės kalbos į netiesioginę, jūs iš tikrųjų turit mokėti sudaryti taisyklingai praktiškai visus gramatinius laikus. Todėl, jeigu jūs dar norit pasigilinti laikų sudarymą, pačioje aprašyme pridedu nuorodą į video sąrašą, playlistą su visais gramatiniais anglų kalbos laikais. O dabar pažiūrėkime, kas tai yra netiesioginė kalba. Tarkim, turim situaciją, mergina kalba telefonu ir sako, I am fine. Aš gyvenu puikiai, gerai. Jeigu mes norim pasakyti, ji sako, kad gyvena puikiai, lygiai taip pat lietuviškai mes sakytumėm, ji sako, kad gyvena puikiai, she says, she is fine. She says, she is fine. Tarsi šnekėtumėm tuo pačiu metu. Ir ji, ir aš. Ne, aš nugirdau, sakau, jinai sako, kad jai viskas gerai. Su tokiu pakeitimu, kai mes sakome tuo pačiu laiku, viskas kaip ir lietuvių kalboj. Tačiau labai labai retai būna tokia situacija, kad mes stovėtumėm šalia žmogaus ir dar kažkokiam trečiam žmogui perpasakotumėm, kaip, ką tas žmogus pasakė. Dažniausiai netiesioginę kalbą mes naudojame po kurio laiko, kai tarkim po kelių dienų susitinku su drauge ir pasakoju, ką man kažkas papasakojo prieš keletą dienų. Tada prasideda šiek tiek sudėtingesni dalykai. Pažiūrėkim. Jeigu aš apie tą frazę I am fine kažkam pasakoju po kelių dienų, tai lietuviškai aš sakau, ji sakė, kad jai viskas gerai, ar ne? Kad jinai laikosi gerai. Lietuviškai ji laikosi gerai, jai viskas gerai. Mes naudojam tą patį laiką, kokį sakė ir ta mergina kalbėdama. Bet angliškai šitoj situacijoje mes turime keisti laiką į būtąjį. Mes nesakytumėm she said she is fine. Mes turime sakyti she said she was fine. Reiškia, visą esamąjį laiką pakeičiami būtai. Iš tikrųjų, netiesioginė kalba, keitimas iš tiesioginės kalbos į netiesioginę reiškia, jeigu mes turim perpasakojimą po kurio laiko, ar ne, jeigu mes sakom she said, ji pasakė, jis paklausė, ar kažkas tai tokio, ar ne, jeigu turim pradžioj tą būtai laiką, tai visus laikus, visus veiksmažodžius sakinį, mes keičiam per vieną laiką į praeitį. Pažiūrėkim, kaip tai atrodo. Present simple keičiasi į savo būtojo laiko atitikmenį. Past simple. Present continuous keičiasi į past continuous. Ar ne? Pakol kas liktai visai netaip ir sudėtingai. Mes paskui pažiūrėsim į pavyzdžius kelis su sakiniais. Dabar žiūrėkit. Past simple keičiasi į savo dar didesnę praeitį, past perfect. Present perfect taip pat į savo praeities atitikmenį, past perfect. O past perfect jau nebegali būti didesnė praeitis, todėl lieka toks pat, ar ne? Tai visi šitie trys laikai, past simple, present perfect ir past perfect, iš tiesioginės į netiesioginę kalbą keičiant, virsta į past perfect. Lygiai taip pat yra su visais kantinės laikais. Past simple continuous atitikmuo yra past perfect continuous. Present perfect į past perfect. O past perfect continuous jau toliau niekur nebegali eiti, nes tai jau pats tas toks kraštinis laikas toliausiai praeity buvęs, todėl jis ir lieka past perfect continuous. Jeigu mes kalbėtumėm apie būsimuosius laikus ir apie modalinius veiksmažodžius, tai modaliniai veiksmažodžiai taip patgi turi savo praeities laiką, ar ne, praeities formą atitikmenį būtajame laike. Tai will keičiasi į would, can keičiasi į could, may keičiasi į might, o must arba have to keičiasi į had to.
Ir galiausiai, vėlgi, kartais tenka sudaryti sakinius su ta būtojo laiko forma, tai žodeliai would, could, might, should arba ought to, šiais modaliniais, tai jie irgi į nieką jau daugiau keistis nebegali, tai jie palieka tokie, kokie yra. Ne? Yra dar žodžių, kurie keičiasi, tai yra įvairūs įvardžiai, laiko, vietos, žodeliai, bet apie juos mes pakalbėsime kitame video. Šiam kartu išteks, kad jūs sužiūrėtumėt, suvoktumėt, kaip keičiasi laikai. Pažiūrėkime į keletą situacijų. Taigi, grįžtam prie to pirmojo pavyzdžio. Mergina sako, I am fine. Present simple keičiasi į past simple. Taigi, she said she was fine. Am keičiame į was. Present simple keičiame į past simple. Present continuous keičiasi į past continuous. Jeigu jinai sakė, I am working, tai mes keisim ir sakysim, she said she was working. Past simple keičiasi į past perfect. Past simple dar būtasis atitikmuo, dar labiau į praeitį yra past perfect. Jei jis sakė, I called him, she said she had called him. Past continuous keičiasi į past perfect continuous. I was working, ar ne, past continuous, ir tada pakeistas sakinys bus she said she had been working. Had been working. Past continuous atitikmuo past perfect continuous. Past perfect continuous ir lieka past perfect continuous, nes nebėra jau kur jam daugiau keistis. Pažiūrėkim. I had been working keičiasi į she said she had been working. Lieka tas pats laikas. Pažiūrėkim, kaip būtų su modaliniais. Sakė, I will help, aš padėsiu, ne? Will žodelis keičiasi į would. She said she would help. Ne? Will tiesiog keičiasi į would. O pats would jau nieka labiau nesikeičia ir lieka toks pat. Jeigu jį pasakė, I would help, I would call, in this case, she said she would call. She said she would call. Would, į nieką nesikeičia, lieka toks pat. Aš suprantu, kad dabar reikia labai daug atsiminti visko, bet praktikuojantis po truputėlį, bandant pakeisti vieną frazę, kitą frazę į netiesioginę kalbą, tiesiog pasibandykite ir po truputėlį tai gausis vis natūraliau. Taigi tiek šiam kartui, o kitą kartą kalbėsime apie tai, kaip padaryti klausimą iš tiesioginės kalbos į netiesioginę. Iki. Ačiū, kad žiūrėjote. Jei video patiko, spauskite nykštį į viršų. Būčiau labai dėkinga. Jei nenorite praleisti naujų video, prenumeruokite kanalą, spausdami subscribe mygtuką. Nesidrovėkite komentuoti. Bei aplankykite mano internetinį puslapį www.rolanda.lt.